Ankstyvas sekmadienio rytas. Rymau savo ant suliuko čia vienas. Laukiu iš Kauno atvykstančių draugų. Jau porą valandų. Na, o jeigu rimtai, tai esu laukia visai dar nesiniai. Tik kelios minutės. Ir laukiu taip. Laukiu draugų iš Kauno. Ramūno, Lino ir Mariaus. Važiuosim į Ignaliną. Statyti trasų. Nes laukia Lietuvos downhill čempionatas, o taip pat Baltic downhill cup taurės varžybos. Taip ir būna, kai iš Kauno, tai turi per gatvę vaikščioti. Prasme, ko tu bėgioji per gatvę, nemoki per perėją, tai lipk į maros mobilį. Ką pliki? Ką kitas pliki? Aš tai plikis. Aš irgi, beveik. White pliki. Gera kepurė. Komanda, grupuotė. Ką žiūri? Va šitas ne prie white plikių. Ne, šitas ne. Va šitas va artėja irgi prie white plikių. Nu, Sočia, už visus karočia. Aš tu kas važiuosim linelį? O tas su šiukšlių maišelio galvo ant galvos kodėl nevažiuoja. Darysim su MPH. MPH. Važiuoti linelį. Važiuojam. Gerai, paliekam Vilnių, važiuojam į Ignaliną. Va, tai galvoju, kur ta lino mašina mus veža. Šitas kartas pasiūrėjo gerą. Atvykom į Ignaliną, lietus lyja. Bet darbui tai netrukdo, nes eisime į mišką. Ramai, aš šlapia. Kelį, tu šlapia, atrodo, kad kelį. Jaunam tik negyvus medžius. Davai. Į tenais, iš šonų. Jo. Ko sėdėt? Tai sakėt, stumt reikia. Bėjau, kad jis ant manęs virs. Oi! Darbai vyksta, trasa nauja vyksta. Atsimušė į šitą ir eini raikiam ten. Kur eini? Kas yra? Kur eini? Ten raikiam. Automagistralė. Darbai eina kaip ir sviesta. Trasos gražėja, įgauna savo jau tą prekinę išvaizdą. Dar truputėlį darbų ir šita trasa bus jau pilnai paruošta. Šaka. Ką? Wow, čia kameras bus rimta? O, dar Rogerdinas. Rogerdinas. Sakiau, kad tai jauniausias, nes vadinam šamanas gerai. Inta telefonę su grėbliu. Dienelė. Darbų padaryta nemažai. Dar daug liko. Kas liko? Dešimt. Su jais nesišnekės. Kvalim, kad kastalo sulaužėm vieną. O, dar, čia kai gitaristai. Ramai, jau šoki? Šok. Ui, tu savo ruonis! O, linelis atvis. Pažiūrėk, kaip bėga. Urvinis žmogus parvaro.
Varyk, Lydelį! Varyk! Tik nepaslysk, nes bus tai larmi. Bet tai, pirmą galvą iš galvos, kai dėsis į šitą lieptą. Biški peršikau. Bet tai, ką čia pačioj pabaigoj, tik tai... Oje, tik tai... O! Eik tu savo. Nu ir kaip Mindaugai su kelnėmis maudytis? Faina! Arkis nuplogo. O. Filmuoju, kur čia... Nepaliečiau savo. Kalno viršų filmuoju su Mindaugai. Oje! Reklama gali būti čia. Čia, reklama. O dabar, jeigu rimtai, tai darbus šiandien pasidarėme. Linas, Ramūnas, Marius, Mindaugas. Jeigu norite turėti bike parką pas save miške, ant kalno, kreipkitės kainą startinę. Padarinsim.